Tai ar smagu čionai? Žinoma. Ar nesimato? Visų pirma, būti tarp studentų yra labai labai gero, dar dalyvauti projekte ir kurti kažką ir džiaugtis tai savo užaugintais obuliukais yra labai labai gera. O kaip sekasi su kolektyvu dirbti? Aš sakyčiau, kad puikiai. Dėl to tai yra vienas svarbiausias rodiklių, kad mes esame iš tiesų nemeluojame, mes esame labai graži komanda. Šiai dienai. Nežinom, kas toliau, bet šiai dienai tai yra labai svarbu ir mes to labai labai džiaugiamės. O ar sunku dirbti su tiek žmonių? Žinoma, kad nelengva. Tai vis dėlto mes kiekvienas esame asmenybė, bet ateiname į vieną kolektyvą, kurie vieno tikslo siekia. Kartais reikia per save perlipti, ne visiems viskas gaunasi, bet kaip matote, visai neblogai sekasi. Gerai, aš sakyčiau. O norėtumėte tapti geriausiu choru iš geriausių? Tai aš manau, kiekvienas choras atvažiavęs čia šito nori. Tai ką mes dirbame tiek? Visada reikia svajoti. Svajoti, nes gyvenimas tada yra gražus, kai turi didelę svajonę. Nu, kiek ta svajonė toli nueis, tiesiog parodys laikas.